5 kanalas, didžiausias regioninių televizijų tinklas, pristato Lietuvos rankinio didžiosios taurės finalą. Susitinka HC Vilnius ir Panevėžio Viking Malt. Tiesioginė varžybų transliacija iš naujos HC Vilnius arenos Vilniuje kovo 5 dieną 20 valandą tik per 5 kanalą. HC Vilnius klubą remia ERP, Sanjota, Eurointegracijos projektai. Labas vakaras. 5 kanalas pradeda tiesioginę transliaciją iš Vilniaus ir netrukus jūs matysite Lietuvos vyrų didžiosios rankinio taurės finalo rungtynės. Tai antrosios finalo rungtynės. Vakar komandos žaidė pirmasias rungtynės Panevėžyje ir ten Panevėžio Viking Malt rankininkai rezultatu 26-21 įveikė Vilniaus rankinio klubą. Ir šiandien tos pačios komandos susitinka antrą kartą. Taigi galima sakyti, kad Vilniečiai, Vilniaus rankinio klubas, šias antrasias finalo rungtynes pradeda pralaiminėdamas 0-5. Tarp kitko gali, aišku, atsitikti ir toks atvejas, kad tokiu pačiu rezultatu, visiškai tokiu pačiu rezultatu, 26-21 šias rungtynes laimės Vilniečiai. Tokiu atveju be pratęsimo iš karto bus metami 7 metrų baudiniai ir būtent po baudinių serijos paaiškės, kamgi atiteks šių metų Lietuvos didžioji vyrų rankinio taurė. Dabar jums pristatomas abi komandas. Pirmieji aikštėje pasirodo Panevėžio Viking Malt rankininkai. Kaip jau minėjau, jie laimėjo pirmasias finalo rungtynes ir tarp kitko, būtent jie yra dabartiniai taurės savininkai. Praėjusiais metais Viking Malt rankininkai Siemens arenoje finale pratęsus rungtynes 40-38 įveikė Varėnos Ūlą ir iškovojo didžiąją Lietuvos vyrų rankinio taurę. Panevėžio komanda pirmauja kol kas ir Lietuvos čempionate, kuris tarp kitko vyksta kaip niekad labai įdomiai. Iš esmės 5 komandos žengia koja kojon Lietuvos vyrų rankinio čempionate. Ten jau prasidėjo antrojo etapo kovas, tai yra žaidžia dabar tarpusavėje 6 stipriausios komandos. Pirmauja Viking Malt rankininkai, surinkę 26 taškus. Vos 2 taškais atsilieka Lūšis Akademikas, tiesa sužaidusi vieneriomis rungtynėmis. Daugiau toliau rikiuojasi Vilniaus klubas, Šviesa Savanoris, Granitas Karys ir Dragūnas. Taigi čempiono titulą ginantis Granitas Karys kol kas yra tik 5 vietoje. Ir tokia situacija žada nepaprastai atkaklio kovą, be jokios abejonės čempionato pabaigoje. Nu, dabar jums pristatomas Vilniaus rankinio klubas. Yra čia galbūt ir pažįstamų rankinio specialistams, rankinio gerbėjams, žaidėjų. Pirmiausia, gerai tai pasakytina apie Darių Čivilį, Vilniaus klubo vartininką, kuris praėjusiame sezone žaidė dar Šviesos Savanorio komandoje, po to buvo išvykęs žaisti į Italiją ir po naujų metų grįžo atgal į Lietuvą ir dabar rungtyniauja Vilniaus klube, patyręs 38 metų, beveik 2 metrų ūgio vartininkas. Na, kiti žaidėjai galbūt platesniam, tiems, kurie mažiau domisi rankinių, galbūt dar kol kas nėra pažįstamos pavardės. Vilniaus komandoje yra pakankamai daug, štai Darius Čivilis dabar pristatomas. Be jokios abejonės yra ir patyrusių žaidėjų, yra jaunų, iš tai buvęs rankininkas, o dabar Vilniaus klubo vadovas, tik ką buvo jūsų ekranuose, tai Laisvydas Jankevičius. Vilniaus komandos vyriausias treneris Gintaras Paškevičius, treneris Viktoras Prokopjevas. Bet tarpu Viking Malt komanda treniruoja dar visai neseniai puikiai žinomas rankininkas. Praeityje Lietuvos rinktinės žaidėjas Gintaras Savokynas, jam talkina treneris Laimis Šimoliūnas. Viking Malt komandos vadovas Vilius Laurinavičius. Ir šių rungtynių arbitrai dabar irgi jūsų ekranuose. Tai Feliksas Gedvilas iš Kauno ir Artūras Malašinskas iš Utenos. Šių rungtynių inspektorius Janis Grimbergas. Taigi netrukus prasidės šios rungtynės. Dar kartą priminsiu, jog pirmasias finalo rungtynės, kurios vyko vakar Panevėžyje, rezultatu 26-21 laimėjo Panevėžio rankininkai. Po pirmo kėlinio panevėžiečiai pirmavo 12-10 ir kaip prieš šias rungtynes sakė Vilniaus komandos atstovai, ta galbūt padidėjusią panevėžiečių persvarą daug iš esmės lėmė daug padarytų klaidų, elementariausių klaidų. Dažnai žingsniuodavo Vilniaus rankininkai, siųsdavo kamuolius į užribį. Žodžiu, vaikiškos klaidos, kurios Vilniaus komandos atstovų nuomonė sutrukdė galbūt
mažesnių skirtumų pralaimėti pirmąsias rungtynes. Tačiau 5 įvarčių skirtumas, manau, tikrai rankinėje nėra didelis ir visko gali būti dar šiose rungtynėse. Jo labiau, kad Lietuvos rankinio čempionate šios dvi komandos buvo susitikusios 2 kartus. Vienerios rungtynės pasibaigė lygiosiamis 22-22, o kitas būtent 5 įvarčių skirtumų. Ir iš esmės tokių skirtumų, kuris galbūt netenkintų dėl to, kad įvarčių buvo daugiau pelnyta. 27-22, targi 5 įvarčių skirtumų laimėjo būtent Vilniaus rankininkai. Jiems paprasčiausiai šiandien, jeigu jie pakartotų šį rezultatą, bent jau būtų garantuota baudinių serija. Antrasis numeris Vilniaus komandoje, pakankamai įspūdingų matmenų vyrukas, galingas žaidėjas, tai Kęstutis Lapinskas. Labiausiai patyrė žaidėjas Vilniaus komandoje, jam 35 metai. Jis kalbėjosi su Aurelijumi Saboniu. Jeigu pažiūrėsime į Panevėžio komandą, joje tikrai daug. Manau, netgi mažiau rankinių besidomintiems sirgaliams žinomų pavardžių. Tai ir Mantas Gudonis, ir Aurelijus Sabonis, ir Aurimas Frolovas. Visi šie žaidėjai dar visai neseniai, kaip prie praėjusį sezoną žaidė Kauno Granito Kario komandoje. Dabar jie žaidžia Viking Mal klube. Taigi prasidėjo antrosios finalo rungtynės ir su kamuoliu dabar Vilniaus rankininkai. Rungtynių metu mes, manau, su jais pamažu su visais susipažinsime. 9 numeris tai Remigijus Vaičikauskas, žaidžiantis dešinio pusio krašto pozicijoje. Tai Vaičikauskas dabar atakavo iš toli ir kamuolys skrieja už aikštės ribų. Galės pratęsti savo ataką Vilniaus rankininkai. Pirmose rungtynėse vakar Vilniečių komandoje sėkmingiausiai žaidė Evaldas Veida. Pelnęs 5 įvarčius, 2 iš jų mesdamas nuo 7 metrų žymos. 6 įvarčius pelnė būtent Remigijus Vaičikauskas. 4 Žygimantas Grigėnas. Kiti žaidėjai pelnė po 2, po 1 įvartį. Tuo tarpu Vilniečiams nepavyko iš esmės susitvarkyti pirmose rungtynėse su 3 žaidėjais, kurie pelnė didžiąją dalį įvarčių. Pirmiausia, tai Aurimas Frolovas, kurio sąskaitoje 8 įvarčiai, 5 numeris Viking Mal komandoje. 7 įvarčius pelnė Petras Očikas, jo marškinėlį pažymėti 9 numeriu. Ir 5 įvarčius pelnė Nedas Jarašiūnas. Vaičikauskas dabar vėl atakavo vartus. Panašu, jog ir šiose rungtynėse Remigijus Vaičikauskas, 24 metų, 1,94 cm ūgio rankininkas, pasiryžęs būti savo komandos lyderiu. Aidi teisėjo Švilpukas ir 2 minutėm iš aikštės šalinamas Panevėžio komandos žaidėjas, 20 numeris, tai Artūras Balčiūnas. Pirmasis pašalinamas šiose rungtynėse ir Vilniaus klubas įgyja kiekybinę persvarą. Vilniaus klubas debiutavo, tik šiemet debiutavo tarp stipriausių Lietuvos vyrų rankinio komandų, tačiau matome, kaip toli nužingsniavo. Štai pirmasis šių rungtynių įvartis Remigijus Vaičikauskas. Pelno pirmąjį įvartį. Priminsiu, jog jis buvo rezultatyviausias ir pirmose rungtynėse. 6 įvarčiai buvo jo sąskaitoje. Taigi Remigijus Vaičikauskas išveda savo komandą į priekį. 1-0 pirmauja Vilniaus rankinio klubas. Ir panevėžiečiai su kamuoliu. 5 numeris tai Aurimas Frolovas. Jau minėjau šį žaidėją. Jo itin turėtų pasisaugoti šiandien Vilniečiai. Vakar uždengti Aurimo Frolovo, išjungti šio žaidėjų žaidimo Vilniečiams nepavyko. Ir tai jiems iš esmės irgi kainavo tuos 5 įvarčių skirtumą. 8 įvarčiai pirmose rungtynėse buvo 30-mečio Aurimo Frolovo sąskaitoje. 7 numeris dabar atakavo vartus. Tai Egidijus Morkūnas. Čia savo vartus apgynė dabar Viking Mal komandos vartininkas Andrius Žvirblis. Gina Viking Mal komandos vartus. Tuo tarpu Vilniečių vartus gina Rolandas Uoslys. Dar kartą matome, kaip aktyviai šias rungtynes pradėjo Remigijus Vaičikauskas. Vėl Vaičikauskas ir šį kartą kamuolys skrieja pro šalį. 7 metrų baudinys skiriamas į Panevėžio komandos vartus. Pirmose rungtynėse baudinius realizuodavo Evaldas Veida. Taip pat ir dabar Evaldas Veida, 24 metų rankininkas, eina prie 7 metrų žymos
ir jo dvikova. Taiklus metimas ir Evaldas Veida pelno pirmą įvartį. Savo įvartį ir 2-0 pirmauja Vilniaus rankininkai. Beveik 4 minutės sužaistos pirmajame šio rungtynių kėlinyje. 2-0 pirmauja Vilniečiai, tai reiškia, jog dabar jau nuo varžovų susimavus abiejas rungtynės, juos skiria tik 3 įvarčiai. Tačiau įvarčių atsako dabar ir Panevėžio rankininkai. Nedas Jarašiūnas pasižymi. Rankininkas sėkmingai žaidėsi pirmose rungtynėse. Jarašūno sąskaitoje pirmose rungtynėse buvo 5 pelnyti įvarčiai. 2-1 sušvelnina rezultatą Panevėžio rankininkai. Vaičikauskas, 6 numeris Vilniečių komandoje Mindaugas Visalga. Štai dabar su kamuoliu. Visalga, Vaičikauskas. Perdavimas prie 6 metrų linijos ir ten galingas Kęstutis Lapinskas, grumdamasi su varžovais. Priverčia teisėjų šalinti iš aikštės 8 numerį Julių Tiškevičių. Ir dar skiriamas 7 metrų baudinys, kurį galės realizuoti Evaldas Veida. Veida ir Andrius Žvirblis. Į tą patį kampą, tačiau dabar jie patinį kampą metė Evaldas Veida. Antrasis jo įvartis šios dienos rungtynėse, atstatantis 2 įvarčių persvarą. 3-1. Pirmauja Vilniaus rankininkai antrose Lietuvos vyrų rankinio didžiosios taurės finalo rungtynėse. Frolovas. Markūnas. Vėl Markūnas. Frolovas. 9 numeris tai Petras Očikas. Irgi vakar žaidęs labai pavojingai ir įvartį pelno Egidijus Markūnas. Egidijus Markūnas dar pernai žaidė Šviesos Savanorio komandoje. Nuo šio sezono rungtyniauja Viking Malt komandoje. Jis buvo, tarp kitko, jeigu pažiūrėsime į praėjusio sezono laureatų sąrašą, labai daug rasime žaidėjų, kurie žaidžia šiandien ir vienoje ir kitoje komandoje. Tiesa, kaip jau minėjau, Vilniaus rankinio klubas tik šiemet debiutavo tarp stipriausių rankinio komandų, tačiau yra keletą žaidėjų, kurie rungtyniavo kitose komandose. O dabar netikėtas ir staigus metimas ir įvartį pelno Marius Panavas. 2 įvarčiai buvo jo sąskaitoje pirmose rungtynėse ir dabar po Panavo įvarčio 4-2 pirmauja Vilniaus rankininkai. Taigi, labai daug žaidėjų, kurie tapo laureatais įvairiose nominacijose, renkant geriausius vartininkus, krašto žaidėjus, įžaidėjus, pusiau krašto žaidėjus. Manau, irgi transliacijos metu mes galėsime su jais pažinti. Ir štai dabar panevėžiečių ataka Nedas Jarašūnas. Staigus netikėtas jo metimas, švelninantis rezultatą. 4-3 pirmauja Vilniaus klubas. Na, o Nedas Jarašūnas tarp kairio pusiau krašto pozicijos žaidėjų. Praėjusiais metais, praėjusią sezoną buvo pripažintas antru, užėmė 2. vietą. O tuo tarpu dabar atsako taikliu metimu Remigijus Vaičikauskas. 2. jo įvartis šios dienos rungtynėse. Na, o Nedas Jarašūnas, panevėžietis, praėjusiais metais rinkimuose nusileido tik Remigijui Čepuliui iš Ulos klubo. Panevėžiečių ataka. Frolovas. Vėl Frolovas. Atidžiai šiandien prižiūri Frolovą. Ir gali būti, kad ne kol kas tik įspėjamas Remigijus Vaičikauskas. Feliksas Gedvilas, vienas iš šių rungtynių arbitrų, griežtai vertina Vaičikausko gynybą prieš Aurimą Frolovą. Dar vienas įspėjimas ir 9 metrai. Ir stiprus metimas. Atakavo vartus Nedas Jarašūnas. Ir puikiai sužaidė vartininkas Rolandas Voslys. Ir dar kartą savo meistriškumą demonstruoja Rolandas Voslys, 25 metų vartininkas. 5-3. 2 įvarčių skirtumų pirmauja Vilniečiai. Ir dabar turi galimybę šią persvarą padidinti. Keičiasi iš karto 2 žaidėjai. Vilniaus rankinio klube aikštėje pasirodo Kęstutis Lapinskas ir Marius Panavas. Vyriausias ir jauniausias žaidėjai Vilniaus komandoje. Vaičikauskas.
Dabar jau kitas rungtynių arbitras Artūras Malašinskas iš Utenos fiksuoja besiginančios komandos pražangą. Vilniečiai gali tęsti savo ataką. Panava, labai netikėtas metimas. Kamuolys atitenka panevėžiečiams. Kęstutis Lapinskas jūsų ekranuose. Ir gražus įvartis. Na, pasižymėjo Artūras Balčiūnas, atrodo. Ne, vis dėlto vėl Nedas Jarašūnas. Trečiasis jo įvartis ir jis tampa rezultatyviausių žaidėjų šios dienos rungtynėse. 5-4. Iki minimumo sumažėjo Vilniečių persvara. O sužaista jau 8 minutės ir 52 sekundės. Devyni metrai. Ir įvartis. 6 numeris. Mindaugas Visalga. Vienas įvartis buvo jo sąskaitoje po pirmųjų rungtynių. Dabar štai šiose rungtynėse jis atidaro irgi įvarčių sąskaitą. Frolovas. Stabdamas prieš iš metro linijos. Stabdo, tačiau pažeisdami taisyklės stabdo varžovus Vilniečiai. Panevėžio rankininkai gali tęsti savo ataką vėl. Frolovas, 7 numeris, tai Egidijus Morkūnas. Štai dabar jis gauna kamuolį. 9 Petras Očikas. Nedas Jarašūnas, kurį tarp kitko dabar Vilniečiai ėmė dengti asmeniškai. Nuolatos Evaldas Veida stovi prie Nedo Jarašūno. 3 įvarčius pačioje rungtynių pradžioje pelnė Nedas Jarašūnas ir dabar nusipelno asmeninės globos. Atremė šį metimą Vilniaus komandos vartininkas Rolandas Vaslys. Ir Vilniečių kontrataka. 29 numeris, tai Edvardas Bukelskis. Tai vat patyręs 29 metų rankininkas. Tiesa, jis dabar užleidžia vietą aikštėje. Kaip jau įprasta, 2 žaidėjai pasirodo, kai Vilniaus komanda puola. Tai Kęstutis Lapinskas, besigraminti su savo varžovais prieš iš metro linijos. Ir 17 numeris Marius Panavas. Štai Panava dabar perduodamas kamuolys. 14 numeris tai Mindaugas Sukackas. Pernai žaidės Šviesos Savanorio komandoje. Ir būtent dabar Sukackas atakuoja iš krašto ir pelno įvartį. 7-4. Vilniečiai įgyja 3 įvarčių persvarą. Frolovas. Netaiklus metimas. Tačiau Vilniečių nusivylimui arbitrai fiksuoja pražangą. Ir skiria 7 metrų baudinį. Tarp kitko, per vakar dienos rungtynės panevėžiečiai nekarto nemetė nuo 7 metrų žymos. Tokios galimybės Vilniečiai jiems nesuteikė. Na, dabar Nedas Jarašūnas turi galimybę pelnyti 4 įvartį ir Nedas Jarašūnas nerealizuoja 7 metrų baudinio. Dar kartą šis epizodas ir kamuolys skrieja virš vartų. Tad rezultatas nesikeičia 7-4. Ir su kamuoliu Vilniaus rankinio klubo žaidėjai. Vaičikauskas. Panavas. 6 numeris tai Mindaugas Visalga. Vaičikauskas, Visalga. Jau Vaičikauskas. Ir Panavas dabar bando sklaidinti varžovus. Aukštai pašokęs meta ir pelno dar vieną įvartį. Antrasis Panavo įvartis šios dienos rungtynėse. Ir Vilniečiai jau beveik pasiekė, ko iš jų, ko gero, reikalavo treneriai. Sužaidus 12, šiek tiek daugiau nei 12 minučių pirmajame kėlinyje. Vilniaus rankininkai jau pirmauja 4 įvarčių skirtumų. O tai reiškia, jog susumavus abiejas rungtynės vakarykštės ir šios dienos vos 1 įvartis skiria komandas, kovojant dėl Lietuvos vyrų rankinio didžiosios taurės. Morkūnas atiduoda kamuolį Frolovui. Frolovo metimas. Atrodo 9 metrai. Trečiasis numeris Aurelijus Sabonis. Panevėžio komandoje. Dar pernai žaidęs Granito Kario ekipoje ir pavojingai žaidžia, tačiau tik įspėjimas. Bet tokia situacija rankinė, kad teisėjai rungtynių pradžioje yra priversti įspėti rankininkus, tik po to gali juos šalinti iš aikštės.
Štai dabar tokia sudarė situacija, jog už šitą pražangą be jokios abejonės. Greičiausiai kitoje situacijoje arbitrai 2 minutėm pašalintų žaidėjai iš aikštės. Tačiau dabar jie apsiriboja tik įspėjimu. Ir toliau asmeniškai prižiūrimas Nedas Jarašūnas. Na, vienas iš Viking Mal komandos lyderių, rezultatyviausiai vakar žaidęs Eurimas Frolovas. Turėjo žaisti Lietuvos rinktinėje, kai ši kovojo atrankos varžybose dėl patekimo į Europos, į pasaulio čempionato finalinį etapą. Tačiau dėl traumas jis negalėjo žaisti komandoje, nors treneris Antanas Karbalius sakė, jog šis žaidėjas būtų labai pravertęs mūsų rinktiniai. Na, o tuo tarpu Panavas pelno dar vieną įvartį, tai trečiasis įvartis. Jis tampa rezultatyviausių žaidėjų savo komandoje, o svarbiausia, jog vilniečiai jau įgyja 5 įvarčių skirtumą, 9-4, o tai reiškia, jog susumavus abejas rungtynes rezultatas tampa lygus. Na, ir atrodo, šiek tiek ima jaudintis ir netgi jaučiasi pernelyg didelis susierzinimas panevėžiečių žaidime. Matėme tik pakankamai neparuoštą metimą, vėl skrieja virš vartų kamuolys, tiesa dabar jau nebe varžovų pražangos. Suklydo Egidijus Morkūnas. Morkūnas. Jarašūnas. Vis dėlto pavyko jam ištrūkti kuriam laikui iš globos. Sabonis, tačiau prieš tai Aidis Švilpukas. Puolime prasižengė Viking Mal komandos rankininkai. Tiesa, greitos kontratakos vilniečiams surengti nepavyko. Ir teks jau tęsti žaidimą pozicinėje atakoje. Bisalga, Vaičikauskas. Ir aikštėje vėl pasirodo Kęstutis Lapinskas. Na, jeigu tikėti įrašais apie Kęstutį Lapinską, tai jog nėra klaidos ir įrašai teisingi. Tai minėjau, Kęstučio Lapinskio yra 35 metai, svoris 1,85 cm, ūgis 1,85 cm, tuo tarpu svoris 140 kg. Galite įsivaizduoti, kaip nelengva yra panevėžiečiams ir apskritai kitų komandų žaidėjams štai tokį galingą vyrą stabdyti prie 6 metrų linijos. Tiesa, šiandien kol kas dar Kęstučiui Lapinskui nepavyko pačiam pasižymėti, bet jis uždirbo jau 1,7 metrų baudinį. Vakar Kęstutis Lapinskas pelnė 2 įvarčius per pirmasis finalo rungtynes, o dabar netikėtas metimas. Pakankamai gerai metė Egidijus Morkūnas, tačiau Virpstas išgelbėjo vilniečius, o dabar įvartis po greitos kontratakos įvartį pelno Mindaugas Bisalga. Ir jau 10-4, 6 įvarčių skirtumą įgyja panevėžiečiai. Matau, jog susierzina ir Gintaras Savukynas, patyręs, dar kaip jau minėjau visai neseniai, Lietuvos vyrų rankinio rinktinės ir Kauno Granito komandos žaidėjas. Praėjusį sezoną jis dar pat žaidė Viking Mal komandoje, buvo žaidžiančiuoju treneriu, tačiau trauma neleido jam žaisti nei Lietuvos rinktinėje, nei šį sezoną atstovauti savo klubui. O dabar dar viena greita kontrataka, atrodo visiškai pasimetė ir palūžė. Yra panevėžiečiai. Mindaugas Sukackas pelno dar vieną įvartį, 11-4, 7 įvarčių skirtumas. Ir iš karto nieko nelaukdamas Gintaras Savukynas, galbūt netgi šiek tiek pavėluotai, prašo minutės pertraukėlės. HC Vilnius klubą remia ERP, Sanjota, Eurointegracijos projektai. Jūsų ekranuose dabar Vilniaus komanda, pirmaujanti 11-4 antrose finalo rungtynėse. Lietuvos čempionate panevėžiečiai irgi pirmauja, jie po 16 rungtynių yra surinkę 26 taškus ir 2 taškais lenkia Kauno Lūšį Akademiką. Laisvydas Jankevičius dabar jūsų ekranuose. Tai dabar gilumoje tarp žaidėjų yra komandos vyriausiasis treneris Gintaras Paškevičius. Jokios abejonės. Gero puikios kol kas nuotaikos yra. Na tai Viktoras Prokopjevas. Gintaro Paškevičiaus asistentas. Taigi, ko gero, net galėjo nesitikėti tokios įspūdingos pradžios. Vilniaus komandos trenerių ir vadovai iš savo auklėtinių. Sužaidus tik šiek tiek daugiau nei 16 minučių, 11-4, 7 įvarčių skirtumas. O tai reiškia, susumavus abejas rungtynės jau 2 įvarčių skirtumų priekyje yra būtent Vilniaus rankinio klubo žaidėjai.
Morkūnas. Frolovas. Įmai atrodo pikti net pats ant savęs Aurimas Frolovas. Vakar dienos rungtynėse 8 įvarčių sąskaitoje. Šiandien kol kas atidžiai prižiūrimas Aurimas Frolovas. Dar nėra nepelnęs nė vieno įvarčio. Ir dabar Nedas Jarašiūnas netgi pakeitė poziciją. Pelnęs 3 įvarčius pačioje rungtynių pradžioje, jis dabar ėmė žaisti krašte. Galbūt tokiu būdu bandydamas išsisukti nuo asmeninės globos. 9 metrai. Ir įspėjamas Vilniaus rankinio klubo žaidėjas Justas Šeibokas. Aukštas 1,97 m ūgio rankininkas, jam 26 metai. Frolovas, Morkūnas, vėl Frolovas. Akivaizdu, kad faktiškai ieško tik Frolovo. Viking Mal komandos žaidėjai, o jis labai atidžiai prižiūrimas, tuo tarpu greitų kontratako metu. Dabar jau Evaldas Veida pelno savo 3 įvartį ir 1 iš žaidimo, nes pirmosius 2 įvarčius jis pelnė. Štai Evaldas Veida jūsų ekranuose. 24 metų, 1,93 m ūgio rankininkas. O tuo tarpu dabar gydytojų pagalbos reikia Remigijui Vaičikauskui, kuris labai sėkmingai pradėjo šias rungtynes. Tai Remigijus Vaičikauskas dabar ant salės grindų. Na, pačios rungtynės vyksta būtent Vilniaus rankinio klubo salėje, atrestauruotoje, tikrai gražioje salėje, kuri yra sostinėje, Utenos gatvėje. Ir jeigu neklystų, ko gero pirmą kartą būtent televizija transliuoja iš šios salės rungtynes. Taigi 5 kanalas tęsia transliaciją, kurios metu jūs stebite Lietuvos vyrų rankinio didžiosios taurės antrasios finalo rungtynes. Sužaidus 17 minučių ir 39 sekundės. Pirmajame kėlinyje 12-4, net 8 įvarčių skirtumų. Pirmauja Vilniaus rankinio klubo žaidėjai. Pakeitė žaidėjus dabar Gintaras Savukynas. Nėra aikštėje Aurimo Frolovo, galbūt nutarė šiek tiek leisti nusiraminti šiam žaidėjai, kuris atrodo jau buvo pradėjęs nerasti vietos aikštėje. Ir puikiai šiandien žaidžia vartininkas, Vilniečių vartininkas Rolandas Uoslys. Dar kartą jis atremė varžovo ataką, šį kartą po Egidijaus Morkūno metimo. Ir vėl Vilniečio ataka. Panavas, Visalga. Vaičikauskas vėl pasirodo aikštėje. 7 numeris tai Evaldas Veida. Prie 6 metrų linijos Kęstutis Lapinskas, o kitame krašte Mindaugas Sukackas. Ir dar vienas įvartis. Dar vienas Panavo įvartis. Ir 2 minutėm iš aikštės šalinamas Viking Mal komandos žaidėjas. Na, o Panavas tuo tarpu tampa rezultatyviausių žaidėjų. 4 įvarčių jo sąskaitoje. O Julius Tiškevičius antrą kartą šios dienos rungtynėse šalinamas 2 minutėm. Tarp kitko, pirmose finalo rungtynėse Julius Tiškevičius, Viking Mal klubo žaidėjas, taip ir neišbuvo aikštėje iki rungtynių pabaigos, nes 3 kartus buvo pašalintas 2 minutėm ir buvo priverstas nebetęsti rungtynių. Na, o dabar 2 minutėm iš aikštės šalinamas Vilniečių komandos žaidėjas, tai Donatas Garbauskas. Ir 7 metrų baudinys. Ne, atsiprašau, tai Mindaugas Visalga. Taip, Mindaugas Visalga šalinamas 2 minutėm. Ir 7 metrų baudinį realizuoja Aurelijus Sabonis. Pirmasis jo įvartis šios dienos rungtynėse. Priminsiu, pirmojo baudinio panevėžiečiai realizuoti nesugebėjo. Nedas Jarašiūnas tada paleido kamuolį virš vartų. Vilniaus rankininkai šiuose rungtynėse 2 kartus metė nuo 7 metrų žemos. Abu kartus tai darė Evaldas Veida ir abu kartus darė sėkmingai. Kęstutis Lapinskas dabar stabdomas, tačiau šį kartą tik 9 metrai. Panavas. Sukackas, vėl Panavas. Ir Panavo metimas, nepaisant to, jog stumia į varžovai, tačiau šiandien tiesiog nesilaikomas yra Marius Panavas, 20 metų. 1,91 cm ūgio rankininkas. Vakar dienos rungtynėse jo sąskaitoje buvo 2 įvarčiai. Tuo tarpu šiandien jis jau yra pelnęs 5 įvarčius.
sužaidus dar mažiau nei 20 minučių pirmajame šių rungtynių kėlinyje. Tai dabar lygiai 10 minučių lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. 14-5, 9 įvarčių skirtumų. Pirmauja Vilniaus komanda. Na ir be jokios abejonės, ko gero, pirmas dalykas, kuris krinta akis, tai puikiai šiandien vilniečių komandos gynyba. Sukaučiusi beveik visus Panevėžio komandos lyderius. Nei Sabonis, nei Frolovas, nei Očikas šiandien faktiškai nepastebėjome aikštėje. Bandė rungtynių pradžioje ir gana sėkmingai įvarčius pelnyti Nedas Jarašūnas. Pelnė faktiškai iš eilės 3 įvarčius, tačiau ir po to panaudojus prieš šį žaidėją asmeninę gynybą ir jis buvo iš esmės išjungtas iš žaidimo. Frolovas pradėjo savo komandos ataką. Petras Očikas žaidęs vakar labai sėkmingai, pelnė 7 įvarčius. Petras Očikas praėjusiame sezone buvo pripažintas geriausiu dešiniuoju kraštu Lietuvoje. Antras toje pozicijoje buvo Mindaugas Ukackas, žaidęs Šviesos Savanorio komandoje, o dabar jau rungtyniaujantis Vilniaus rankinio klube. Ir šiandien jie žaidžia vienas prieš kitą. Tai 9 numeris Petras Očikas, rungtyniaujantis dešiniajame krašte. Ir priešingoje vartų pusėje, kai atakuoja vilniečiai, žaidžia jau Mindaugas Ukackas. Šiandien tarp kitko Ukackas jau pelnė 2 įvarčius. Na, o Petras Očikas vakar pelnė 7 įvarčius, šiandien dar nė karto nėra pasižymėjęs. Kaip 14-5 ir toliau pirmauja Vilniaus rankinio klubas. Ir 2 minutėm dabar šiek tiek šalinamas 9 numeris Remigijus Vaičikauskas. Vakar dienos rungtynėse 6 kartus buvo šalinami iš aikštės vilniečiai. Atsiprašau, panevėžiečiai ir 4 kartus buvo šalinami Vilniaus rankinio klubo žaidėjai. Ir dar kartą puikiai žaidė vartininkas. Jie padinį vartų kampą. Palei pat virpsta dabar paleido kamuolį Nedas Jarašūnas, tačiau jau ir jam nesiseka taip, kaip sekėsi šių rungtynių pradžioje. Ir šį kartą Nedo Jarašūno metimas tikslo nepasiekė. Štai dar kartą šis epizodas ir matome, kaip kojomis atmuša kamuolį vartininkas Rolandas Voslys. Rungtyniaujantis šiandien tikrai puikiai. Tarp kitko, kaip ir visa jo komanda. Panevėžiečiai kol kas sutrikė, tačiau viskas gali dar pasikeisti. Tai nereiškia, jog panevėžiečiai jau nuleido rankas. 14-5, 9 įvarčiai, susimavus abiejas rungtynės. 4 įvarčių skirtumų dabar pirmauja Vilniaus rankininkai ir dabar jau minutės pertraukėlės prašo Vilniaus komandos vyriausiasis treneris Gintaras Paškevičius. HC Vilnius klubą remia ERP, Sanjota, Eurointegracijos projektai. Tęsime transliaciją iš Vilniaus, kur, kaip jau nekartą minėjau, šiandien žaidžiamos Lietuvos vyrų rankinio didžiosios taurės antrosios finalo rungtynės tarp Panevėžio Viking Mal komandos ir Vilniaus rankinio klubo. Tai dabar panevėžiečiai jūsų ekranuose su savo vyriausiųjų treneriu Gintaru Savukinu. Vos 36 metai Gintarui Savukinui. Jeigu ne traumas, ko gero šis žaidėjas tikrai, kaip ir minėjo mūsų rinktinės treneriai, Lietuvos rinktinės treneriai, tikrai dar galėtų padėti komandai ir be jokios abejonės savo klubui. Ir bent jau, kai teko kalbėti su Gintaru Savukinu, kadangi jis buvo vienas iš Lietuvos rinktinės trenerių, asistentas. Lyg ir galima bus suprasti iš jo žodžio, kad dar nepraranda vilties vis dėlto sugrįžti į aikštę Gintaras Savukinas. Viskas priklausys be jokios abejonės nuo sveikatos būklės. Pro šalį iš karto skrieja kamuolys, tačiau arbitrai rodo, jog lietė kamuolį kažkas iš Panevėžio komandos žaidėjų ir nors po Mindaugo Ukacko metimo kamuolys atsidūrė už aikštės ribų, tačiau vilniečiai gali tęsti savo ataką. Visalga. Ir Veidas dabar ataka, tuo tarpu vartai tušti ir pirmąjį įvartis šios dienos rungtynėse pelno Kęstutis Lapinskas. 15-5, 10 įvarčių skirtumų. Pirmauja Vilniaus komanda ir panevėžiečiai ir toliau nieko negali padaryti su savo varžovais. Vėl aikštėje Aurimas Frolovas pasirodė, štai jis dabar su kamuoliu. 13 numeris tai Nedas Jarašūnas. Jarašūnas dabar veržiasi.
tik 9 metrai. Jarašūnas. Frolovas. Morkūnas perdavimas į kraštą. Ir Očikas dabar atakavo. Tačiau ir jo metimą atrėmė Rolandas Voslys. Na, o kai žaidžia patikimo vartininkas, be jokios abejonės. Kur kas tvirčiau pasijunta ir visa komanda. 6,5 minutės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Ir vilniečiai žaidžia pilnos sudėties. Aikštėje pasirodo Remigijus Vaičikauskas. Taigi net ir turėdami aikštėje vienu žaidėjų mažiau. Vilniečiai nemažina spartos ir toliau galingai atakuoja varžovų vartus ir didina savo persvarą. Jau net bijau pasakyti, kiek laiko panevėžiečiai nėra pelnę įvarčio šios dienos rungtynėse. 15-5. Jokios abejonės ir 5 įvarčiai per kėlinį, tai irgi nėra daug. Tiesa, žaisti dar liko šiek tiek mažiau nei 6 minutės. Šį kartą teisėjai rodo, kad be pražangos buvo sustabdyta, o tiksliau trukdyta Evaldui Veidai. Frolovo perdavimas. Na ir šį kartą be jokios abejonės. Nieks negalėjo išgelbėti greičiausiai vilniečių. Egidijus Morkūnas pelno antrąjį savo įvartį šios dienos rungtynėse. Ir sumažino skirtumą ir po labai ilgos pertraukos pelno įvartį savo komandai. 15-6. Skirtumas sumažėjo iki 9 įvarčių. Tačiau vėlgi priminsiu, 26-21. 5 įvarčių skirtumai. Pirmasias rungtynės vakar Panevėžyje laimėjo Viking Malt klubas. Visalga. Panavas. Nepavyko šiek tiek pristabdyti jaunai vilniečių komandos žaidėją Marių Panavą. Panevėžiečiams 5 įvarčiai jau jo sąskaitoje. Vaičikauskas. Panavas. Visalga. Blokuoja Visalgos metimą panevėžiečiai. Veida. Jau iškelta į viršų teisėjo, buvo iškalta teisėjo ranka, rodant, jog baigėsi teisėjų nuomonė vilniečiams. Vilniečio atakai skirtas laikas. Ir jeigu dar šiek tiek padels Vilniaus rankininkai, kamuolys gali būti atiduotas varžovams. Dabar prašau stabdyti laiką šių rungtynių arbitras. Feliksas Gedvilas iš Kauno. Buvo priversti skubėti vilniečiai, nes, kaip jau minėjau, baiginėjosi atakai skirtas laikas. Ir štai skubotas metimas tikslo nepasiekė. Dabar jau panevėžiečių atsakas. Morkūno perdavimas. Ir dabar jau antra iš eilės skylė jau Vilniaus komandos gynyboje, kurią dar visai neseniai taip stipriai gyriau. Artūras Balčiūnas pelno įvartį. Ir skirtumas jau sumažėjo iki 8. Taigi ta gana trumpa, faktiškai minutės ar pusantros minutės atkarpa. Jau 2-0 laimi dabar Panevėžio rankininkai. Sukackas, Panavas, Visalga, Veida. Vėl Panava atiduotas kamuolys, Veida. Ir dabar atrodytų atidžiai buvo prižiūrimas Panavas, tačiau panašu, kad nesulaikoma šį žaidėjas ir matome, kaip skuba į puolimą. Vienintelį atrodo teisingą ginklą pasirinko štai šioje situacijoje panevėžiečiai. Matydami, kad pozicinėme žaidime jiems niekaip nepavyksta įveikti vilniečių, atrodo, bando bent jau kol kas grėsmingiausią ginklą, tai greitas puolimas. Netgi dabar, ne po to, kai vilniečiai paprasčiausiai prarado kamuolį, o netgi po pelnyto vilniečių įvarčio, jie labai greit pradėjo savo ataką ir kol vilniečiai dar džiaugiasi savo pelnytų įvarčių, gavo įvartį į savo vartus. Štai dabar vėl labai greitai skuba į priekį Panevėžio komanda, vėl greita kontrataka ir vėl nespėja vilniečiai. Antras iš eilės Aurelijaus Sabonio įvartis ir skirtumas mažėja iki 7 įvarčių. Paploja dabar savo žaidėjams Gintaras Savukynas. Taigi rado savotišką priešnodį, atrodo bent jau štai šiuo metu. Savotišką priešnodį prieš labai galingą vilniečių gynybą panevėžiečiai. Ir dabar žiūrėsime, kiek tai pasiteisins toliau. Ir pelno įvartį dabar gražiu metimu. Paleidžia vadinamą balioną į vartus Kęstutis Lapinskas. Ir štai
galų gale suspėjo dabar į gynybą vilniečiai po 2 iš eilės praleistų įvarčių. Perdavimas prie 6 metrų linijos, o ten labai staigiai sužaidė Egidijus Morkūnas. Ir skirtumas vėl mažėja. Jau netokia darni Vilniaus komandos gynyba. 17-10. Vėl stabdomas laikas. Ir Feliksas Gedvilas dabar atrodo įspėja Gintarą Savokyną. Na, kalbant apie komandų drausmingumą, Lietuvos čempionato rungtynėse abiejų komandų negalima priskirti prie pačių nedrausmingiausių. Pagal surinktas baudos minutės Viking Malk klubas yra 6, o Vilnius 7 tarp 9 komandų. Čia be jokios abejonės. Finalo įtampa daro savo, o tuo tarpu Kęstutis Lapinskas uždirba dar vieną 7 metrų baudinį. Štai dviese dabar bandė sustabdyti Kęstutį Lapinską, tačiau sugebėjo tai padaryti tik prasižengdami. Evaldas Veida. Ir pasikeitė vartininkai Panevėžio komandoje. Tačiau tai nepadėjo. Evaldas Veida ir toliau pelno įvarčius nuo 7 metrų žymos. Ketvirtasis jo įvartis šios rungtynėse, 2 iš jų jis pelnė nuo 7 metrų žymos. 2 kartus jis metė ir vakar dienos rungtynėse, 2 kartus irgi vartininkams nepavyko išgelbėti savo komandos. Taigi Evaldas Veida, 4 įvarčiai, Marius Panavas 6 įvarčiai, tai rezultatyviausi Vilniaus komandos žaidėjai. O dabar atrodo jau 7 metrų baudinys, ar vis dėlto tik 9 metrai. Tik 9 metrai atrodo po Aurimo Frolovo atakos, nors vilniečiams ir tai atrodo per žiauri bausmė. Stabdomas žaidimas ir 2 minutėm iš aikštės šalinamas Justas Šeibokas. Panevėžio komandoje 3 įvarčius yra pelnęs Aurelijus Sabonis, tiek pat Egidijus Morkūnas ir Nedas Jarašūnas. Tai rezultatyviausi Panevėžio komandos žaidėjai. Pusę minutės lieka iki kėlinio pabaigos. 18-10 pirmauja Vilniaus rankinio klubas. Frolovas, Očikas, Morkūnas, Frolovas ir galingas Frolovo metimas galų gale pralaužė ledus šios dienos rungtynėse Aurimas Frolovas. Pirmasis jo įvartis šios dienos rungtynėse, 15 sekundžių dar lieka Vilniaus komandos atakai. 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos. 9 metrai. Ir panašu, kad greičiausiai nusispės surengti rezultatyvios atakos. Dabar netikėtas ir įvartis, tačiau koks bus teisėjo sprendimas. Palauksime teisėjo sprendimą. Atrodo, jog neįskaitomas šis įvartis. Taigi 18-11 rezultatas lieka toks pats po pirmo kėlinio. Antrose Lietuvos vyrų didžiosios rankinio taurės finalo rungtynėse Vilniaus klubas savo aikštėje pirmauja 7 įvarčių skirtumu. Na, maždaug po 15 minučių mes tęsime transliaciją ir toliau pasakosime jums apie šias rungtynes. Dabar pertrauka. 5 kanalas, didžiausias regioninių televizijų tinklas, pristato Lietuvos rankinio didžiosios taurės finalą. Susitinka HC Vilnius ir Panevėžio Viking Malk. Tiesioginė varžybų transliacija iš naujos HC Vilnius arenos Vilniuje kovo 5 dieną 20 val. Tik per 5 kanalą. HC Vilnius klubą remia ERP, Sanjota, Eurointegracijos projektai.